Pauliaus laiškas Efeziečiams. Istorija, kaip Paulius pateko į Efezą, išties įdomi. Galite ją persiskaityti Apaštalų darbų 19 skyriuje. Efezas buvo milžiniškas miestas, didžiosios daugumos graikų ir romėnų dievybių garbinimo epicentras. Beveik 2 metus Paulius užsiėmė ten gan aktyvia misijine veikla ir daugybė žmonių tapo Jėzaus sekėjais. Prabėgus ne vieneriems metams, romėnų įkalintas Paulius parašė šį laišką. Dėstoma mintis aiškiai padalina laišką į 2 atskiras dalis. Pirmoje laiško pusėje Paulius analizuoja gerosios naujienos istoriją. Kaip visa istorija pasiekė savo kulminaciją Jėzaus asmenyje, bei jo sukurtoje daugiatautėje jo sekėjų bendruomenėje. Antroji laiško dalis susieta su pirmąja žodeliu dėl to. Ir čia Paulius analizuoja, kokį poveikį Evangelijos istorija turėtų padaryti visoms mūsų gyvenimo istorijos dalims, tiek asmeniškai mūsų aplinkoje, tiek ir bendruomenėse bei mūsų šeimose. Tad pasinerkime ir pamatysime, kaip Paulius visą tai išvinioja. Pirmasis skyrius prasideda nuostabiomis žydų stiliaus poezijos eilutėmis, kuriomis Paulius šlovina Dievą Tėvą už nuostabius darbus, nuveiktus per Jėzų Kristų. Nuo amžių Tėvas buvo numatęs išsirinkti ir palaiminti sandoros tautą. Pagalvokime čia apie Abraomo šeimą bei pradžios knygos 12 skyrių, nuo 1 iki 3 eilutės. O per Jėzų dabar kiekvienas gali tapti šios šeimos nariu. Jėzaus mirtis uždengia didžiausias mūsų nuodėmes, blogiausias klaidas. Jėzuje mes patiriame Dievo malonę. Išties, Paulius sako, kad malonė leido mums visiškai naujai pažvelgti visas mūsų gyvenimo dalis. Pirmojo skyriaus 10 eilutėje jis sako, kad Dievo tikslas buvo suvienyti visus dalykus žemėje ir danguje, Kristuje kaip galvoje. Žodis Kristus yra titulas, reiškiantis Mesiją. Dievas visada turėjo planą turėti didelę šeimą atkurtų žmonių, kuriuos vienyje Jėzus Mesijas. Šis dieviškas tikslas tapo aiškus, sako Paulius, kai mes pirmą kartą buvome suburti į tą šeimą. Ir čia jis turi omenyje etninius Abraomo šeimos žydus. Tačiau vėliau Paulius kalba apie jus ir turi omenyje nežydus. Jūs visi girdėjote apie Jėzų ir jo atneštą išganimą. Ir jūs buvote įtraukti į tą šeimą, veikiant šventąjį dvasiai. Čia jis turi omenyje įvykius aprašytus apaštalų darbuose. Apie tai, kaip Dievo dvasia žydus ir nežydus suvedė į vieną Jėzaus šeimą. Kaip tik šitai Dievas buvo kadaise žadėjęs Abraomui. Atkreipkite dėmesį ir į tai, kaip šioje poemoje Paulius pradeda kalbėdamas apie Dievą Tėvą, paskui apie Sūnų Jėzų, o galiausiai kalba apie dvasę. Visi trys veikia drauge Pauliaus pasakojamoje gerosios naujienos istorijoje. Išties nuostabu. Po minėtų poetinių eilių Paulius atsiliepia malda. Jis meldžiasi, kad tie, kurie seka Jėzumi, ne vien žinotų apie gerąją naujieną, bet asmeniškai patirtų jos galę, kad juos uždegtų ta pati jėga, kuri prikėlė Jėzų iš numirusių ir išaukštino jį virš visko pasaulyje. 2 skyriuje Paulius grįžta atgal ir smulkiau paaiškina keletą svarbiausių 1 skyriaus poemos idėjų, ypač apie Dievo malonę bei šią naująją daugiatautę Jėzaus šeimą. Jis pradeda perpasakodamas istoriją apie tai, kaip šie nežydai krikščionys sužinojo apie Jėzų. Prieš išgirsdami apie Jėzų, fiziškai jie buvo gyvi, tačiau dvasia mirė. Jie buvo įstrigę beprasmiame savanaudiškumo ir nuodėmės gyvenime, tamsių dvasinių blogio jėgų suvedžioti. Tačiau stebėtinu būdu Dievas, būdamas be galo mylintis ir gailestingas, išgelbėjo juos. Jis atleido jiems visas kaltes ir jų gyvenimus sujungė su prisikėlusio Jėzaus gyvenimu, o šis sugrąžino jiems gyvybę. Tad dabar per Jėzų būdami sukurti naujais žmonėmis, jie patiria džiaugsmą, atrasdami visiškai naują pašaukimą ir tikslą ir uždavinius, kuriuos Dievas jiems kelia. Jiems ne tik, kad buvo parodyta Dievo malonė, jie dar buvo pakviesti ir į naująją šeimą. Prieš išgirsdami apie Jėzų, šie nežydų tautos atstovai buvo ne tik atskirti nuo Dievo, jie buvo atskirti ir nuo jo sandoros tautos, Abraomo šeimos. Dėl visiškai praktinių priežasčių Sinajaus sandoros įsakymai buvo suformuluoti kaip riba, apibrėžinti šeimos erdvę. Jie buvo tarsi perskyra sulaikanti daugumą nežydų tautų atokiau. Tačiau Jėzuje Toros įstatymai buvo išpildyti, o perskyra pašalinta. Abi etninės grupės tapo, anot Pauliaus, nauja suvienyta žmonija, galinčia gyventi kartu taikoje. Tad Paulius 3 skyriuje toliau stebėsi unikaliu jam tekusiu vaidmeniu skleisti šią gerąją naujieną nežydų tautos žmonėms. Ir nors yra įkalintas, jis dėkoja Dievui už galimybę pamatyti šitaip išaugusią jo sandoros šeimą. Pirmą laiško pusę Paulius užbaigė dar viena malda. Šis jis meldžia, kad Jėzaus sekėjus sustiprintų Dievo dvasę, kad šie sugebėtų suvokti ir perprasti, kaip Dievas myli savo žmones.
Antroji laiško pusė prasideda jau kita pavara. Paulius meta iššūkį skaitytojams atsiliepti į evangelinę istoriją tuo, kaip jie išgyvena savąją gyvenimo istoriją. Tad ketvirtąjį skyrių jis pradeda primindamas bažnyčios kasdienybę. Bažnyčia yra didelė šeima, subūrusi daugybę įvairiausių žmonių, tačiau jis pabrėžia, kad jie visi yra viena. Žodis viena yra svarbiausia šiame skyriuje. Jie yra vienas kūnas, kurį jungia šventoji dvasia. Jie turi vieną viešpatį ir vieną tikėjimą. Jie turi vieną krikštą, jie tiki vieną Dievą. Be galo daug vienybės. Tačiau anot Pauliaus, vienybė nėra vienodumas. Ir jis aiškina, kaip Jėzaus šeimą sudaro daugybė labai labai skirtingų žmonių, tačiau juos visus įgalina viena šventoji dvasia. Kiekvienas jų naudoja savo talentus ir aistrą tam, kad tarnautų ir mylėtų vienas kitą ir statydintų bažnyčią. Čia jis pasitelkia dvi tikrai vykusias metaforas. Viena – tai bažnyčios kaip naujosios šventyklos statymas, o antroji kalba apie tai, kaip jie visi tampa naujaja žmonija, kurios galva yra Jėzus. Naujosios žmonijos metaforą jis plėtoja dar keletoje tolimesnių skyrių. Paulius kiekvieną krikščionį ragina atsisakyti senojo žmogaus, tarsi savo senų drabužių, ir apsivilkti savo naujų žmogiškumu, kuriame Dievo atvaizdas yra atkurtas. Toliau jis tęsia mintį ilgoje atkarpoje, kur sulygina šį naująjį ir senąjį žmogiškumą. Tad užuot melavę, naujieji žmonės sako tiesą. Užuot puoselėję pyktį, taikiai sprendžia konfliktus. Užuot vogę, naujieji žmonės yra dosnus. Užuot apkalbėję, drąsina žmonės savo žodžiais. Užuot kerštavę, naujieji žmonės atleidžia. Užuot patenkinę kiekvieną seksualinį impulsą, naujieji žmonės puoselėja savo kūniškų troškimų savitvardą. Užuot nusigėrę, naujieji žmonės pasiduoda šventosios dvasios įtakai. Ir jis išvardina, kaip ta įtaka pasireiškia keturiais skirtingais būdais. Du pirmieji susiję su gėdojimu. Gėdojimu drauge, bet ir atskirai. Ir tai išties įdomu, kad pirmasis dalykas, apie kurį Paulius galvoja kaip apie šventosios dvasios veikimą Jėzaus žmonių gyvenimuose, yra gėdojimas ir muzika. Trečiasis dvasios poveikio ženklas yra dėkojimas už viską. O ketvirtasis yra tas, kad dvasia paragins Jėzaus sekėjus paklusti vienas kitam ir iškelti kitus kaip svarbesnius už save. Paulius paskui dar išplėtoja šį ketvirtą aspektą, parodydamas, kaip tai veikia krikščionių santokoje. Štai turime žmoną, kuri seka Jėzumi. Ji yra kviečiama gerbti savo vyrą ir leisti jam tapti už ją atsakingu. O vyras yra kviečiamas mylėti savo žmoną ir savo atsakomybę naudoti, atsisakant savo savanaudiškų tikslų ir pirmiausiai pasirūpinti ne savo, o žmonos gerovę. Paulius sako, kad būtent tokia santoka atspindi evangelinės istorijos veikimą. Vyro veiksmai atkartoja Jėzaus veiksmus, jo meilę ir pasiaukojimą. Žmonos veiksmai atkartoja bažnyčią, kuri leidžia Jėzų ją mylėti ir atnaujinti. Tą pačią idėją paskui Paulius pritaiko ir vaikų bei tėvų santykiui, o taip pat vergų ir šeimininkų. Laišką Paulius užbaigia primindamas šiems krikščionims dvasinio blogio tikrovę. Šios būtybės mėgins suardyti Jėzaus tautos vienybę ir pakenkti naujajam jų žmogiškumui. Tad Paulius ragina juos tvirtai stovėti tikėjime ir apsiginkluoti tais metaforiniais ginklais, kuriuos jis smulkiai aprašo. Visus šiuos ginkluotės elementus Paulius pasiskolina iš Izaijo knygos, iš pasakojimo, kuriame Izaijas aprašo mesijinį karalių. Tad dabar, kadangi esame mesijo sekėjai, turime perimti ir mesijo bruožus, juk sudarome jo kūną. Praktiškai, manau, Paulius nori paraginti krikščionis pradėti ugdyti gerus įpročius, pasitelkti maldą, šventojo rašto skaitymą ir mūsų tarpusavio santykius, tam, kad augtume ir bręstume kaip Jėzaus sekėjai. Tad štai koks yra laiškas Efeziečiams. Labai galingas. Kaip tik čia Paulius apibendrina visą evangelinę istoriją ir kaip ji turi pakeisti visas mūsų gyvenimo istorijos dalis. Vertė Saulena Žiugždaitė, įgarsino Rimas Macevičius.